Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Kaip iš mėgamojo padaryti svetainę, valgomąjį ir vaiko kampelį viename? Atrodo, misija neįmanoma. Tikrai, 100% dar daugiau išpildyta tai, ko norėjom. Tai kaip buvo ir kiek dabar atrodo, tai kaip diena naktis. Stulbinantis pasikeitimai laidoje Namų idėja su IKEA. Penktadienį, 17.55 per TV3.